Labadiena, esu Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro profesijos mokytoja Regina Ribokienė. Ir vėl pavasaris ateina, džiaugiamės visi žiūrėdami, laukiam, saulė vis aukštyn, aukštyn ir vis svajojame apie savo daržą ir gėlyną. Šiandieną patarsiu jums, kaip pasiruošti sėjos laikotarpiui, kaip pagalvoti apie daržovės, apie gėles, kurias mes sodinsime atšilus orui. Pirmiausia, reikėtų pasidaryti planą. Pasimkite popieriaus lapą, nusipieškite ramiai savo lysvės, kurias pernai turėjote, tiesiog pasibraižykite tokius eskizus, gal jūsų tokios lysvės buvo, gal didesnės, gal trumpesnės, bet turėkite. Taip, užsirašykite, ką turėjote pernai pasisodinę, pavyzdžiui, buvo svogūnai jūsų augo čianai, augo burokėliai, taip, susirašykite visus. Jeigu pernai augo svogūnai, tai šiemet sodinkite, kopūstus sodinkite, jeigu jūsų augo burokėliai, tai sodinkite lapinius kažkokias galite, salierus sodinti. Visada patariame laikytis sijomainos, kad mūsų žemelė, mes turim nelabai didelius plotus, kad jinai pailsėtų, kad pasitręštų kažkokiom tai organinėm trašom. Turime planą, pasidarėme, susirašėme, ką šiemet auginsim. Tada reikia pasidaryti sąrašą, ką mes norime užsiauginti. Labai paprastai, ką noriu užsiauginti, noriu agurkų turėti, taip, užsirašote. Užsirašote burokėlių turiu, noriu vienmečių gėlių, įsivardinat, pavyzdžiui, ratilių norite užsisodinti, saulėgražų norite užsisodinti, susirašote savo norus. Tada atsinešat savo buvusią dėžutę sėklų, kurią turite, tikrai turite jų dar likusių sėklų, vienos gal net nepasėtos liko, kitos praimtos liko. Susirašė, ką turiu, sąrašą padarė ir ko mums reikia sėklų, mes galime tada pradėti galvoti apie sėklų pirkimą. Pirkite sėklas specializuotoje parduotuvėje, todėl kad jos yra patikrintos, yra garantija, kad jos tikrai sudiks, nes visada ant pokelio kitoj pusėje dažniausiai visada turi būti parašyta, iki kada jos tinkamos, iki kada jos yra daigios. Kartais būna net parašyta daigumo procentas, būna parašyta jos beicuotos ar nebeicuotos, užrašyta būna su kokiu beicu beicuotos. Taip pat pokelėje būna užrašyta kiekis, netgi būna, kad ir 5 sėklos, ir 10 sėklų, ir 4 gramai, priklauso nuo to, kokio kiekio jums reikės. Bet visada reikia žiūrėti į šitus pagrindinius kriterijus, kad būtų daigumas geras ir kiekis. Taip pat ant pokelio dažnai būna raideliai H arba F, tai reiškia hibridiniai mūsų bus augalai. Vien tik tas žodis hibridinės, tai reiškia yra jau labai gera kokybė, paimta iš vieno augalo gerosios savybės, kad yra atsparus ligom, iš kito augalo yra paimta, kad jisai derlingas yra ir sukryžminta ir gauta hibridas. Šitokie sėklas pasisėję mes gauname tikrai labai gerą derlių, bet tokių sėklų jau jūs nerinkite, nes jūs kitais metais pasėję tikrai negausite derliaus. Jos yra palyginus brangokos. Bet iš jos gauname gerą derlių. Peržiūrėjome sėklas, nuvažiavome į parduotuvę, nusipirkome, kokiu norėjome sėklų. Ir mes dabar susitiksime sekantį kartą, pasakosime jums, kaip reikia pasisėti, kad jos sudygtų ir kad mus džiugintų.